Dabar mes einam jau į socialinės planetas. Tai yra Jupiteris. Tai yra 6 planeta. Taip, gaunasi astrologijai socialinė planeta. Ir Jupiteris yra didžiausia planeta Saulės sistemoje. Astrologiškai 6, o nuo Saulės ji yra 5 planeta. Ir Jupiteris aplink Žemę apeina per 12 metų. Tai praktiškai į metus vieną ženklą praeina. Tai va. Todėl kiekviename zodiako ženkle Jupiteris būna maždaug vienus metus. Ir tai yra tokia svarbi planeta iš tikrųjų. Jupiteris valdo šaulio ženklą ir susijęs su vystymusi, su plėtimuisi, ribų plėtimu, su tikslų siekimu, su žinių gilinimu, platinimu žinių. Jupiterio įtaka pasireiškia kaip poreikis augti, tobulėti, vystytis, siekti kažko tai naujo. Taip pat Jupiteris su moralinėmis vertybėmis yra susijęs, su dorove susijęs yra, su religingumu susijęs. Vat ir kur mūsų Jupiteris yra, vat kokiam ženkle ir kokiam būste. Ir labai svarbus jo aspektai yra, ypač aspektai į asmeninės planetas. Tai įtempti aspektai jie duoda žmogui sunkumų integruotis į sociumą. Sunkumų tokių duoda, bet gali paskatinti žmogų, pavyzdžiui, užsimti originalią kažkokią veiklą, kuri neįprasta sociumui. Pavyzdžiui, pas mane Jupiteris turi poziciją Saulė, Mėnulė, Saturną. Ja? Tai praktiškai išstumtas žmogus toks iš sociumo. Vienas iš rodiklių. Bet pavyzdžiui, jeigu yra, tarkim, trigonas koks, pavyzdžiui, ypač Saulės, ypač Mėnulio, asmeninių planetų, ten trigonai, tai tokiam žmogui jis labai sociume realizuotis jam lengva gana. Ir sėkmė jis yra ten geidžiamas. Tai kaip apie savirealizaciją, ne? Tai, pavyzdžiui, su opozicija Jupiterį, tarkim, asmeninių planetų žmogui sociumas gali tik antroji gyvenimo pusė priimti, po 50 metų gali kažkoks nusišviesti. Reiškia, kad jis bus kažkoks labiau pripažintas, taip. O pavyzdžiui, su trigonais, ten sekstiliais ir netgi konjunkcija kartais. Žmogus iš karto gali tapti labai pripažintas ir geidžiamas ir visiems įdomus. Sėkmingas, sakykime, socialinė prasme žmogus. Tai va. O su Plutono konjunkcija? Jupiterio? Ja. Tai va, tai Plutonas duoda savo, nes Plutonas yra aukštoji planeta. Tai įduoda tam tikrai, šiaip tai sėkminga. Sėkminga sociume. Gali duoti išbandymų žmogui, bet po to gali dovanoti galimybių labai daug. Čia, kad pradirbti, tarkim, šitas energijas yra nepaprasta, reikia pradžiai pradirbti vidinės. Tai reiškia, žmogus turi atlikti vidinį darbą, kad prieiti prie Jupiterio. Pavyzdžiui, kad ir gerą aspektą, jeigu žmogus turi, tarkim, tarp Saulės ir Jupiterio, ten geras aspektas. Bet jeigu jis nebus, tarkim, vidinių savo energijų nepažinęs, nepradirbęs, jis tiesiog, natūraliai jis, nebus, labai geidžiamas, jis nebus kur labai daug, kur jam ką padaryti negalės. Pavyzdžiui, tarkim, nežinau. Aišku, jis gali po to labai vystytis tam darbe ir panašiai, bet jam bus sunku
Taigi Jupiteris pastovi skatins, davai daryk tą, pavyzdžiui, žmogus ateina į darbą, jam sako, va tau reikės dabar skaityti kokį paskaitą, ten įmonė, koks 1000 žmonių, jis gyvenime paskaitų nėra skaitę, žinai. Kažkas tokio, Jupiteris čia taip duoda. Iš karto daug. Iš karto ir panašiai, tu vardus gauni sociume, ne, ten tu galvoji, reiškia ten tie visi, svarbus vardai, padėtis. Va, todėl skaitosi, kad jau žmogus, tarkim, Jupiteris, taip, žmogus, kuris gyvenime, tarkim, patirties įgauna, tada maksimaliai Jupiteris ten iškelia tą žmogų, jau gerą aspektą turi, labai galimybių daug save realizuoti atsiranda, bet žmogus gali nerealizuoti, tada Jupiteris, kad ir kaip keistai skambėt, gali bausti, jeigu Jupiterio, nereiškia dovanų nepriima žmogų. Baudžia pirmiausia per sveikatą, vienu žodžiu per nutolo nuo savęs pažeidimo, užsidaro, ryžto netenka. Panašiai, labai atsiriboja nuo doros, nukrypsta, vienu žodžiu. Taip, kad Jupiteris gali bausti, bet paprastai per sveikatą. Pavyzdžiui, Jupiterio įtempti aspektai gali duoti charakterį, puikybę duoda. Jau dirbti su puikybė reikia labai rimtai. Į asmenis planetas į visas praktiškai, į Saulę, į Mėnulį, į Merkurį, į Venerą, net ir į Marsą. Įtempti aspektai duoda puikybės. O puikybė yra visų ydų motina. Tai reiškia, jeigu yra puikybė, tai bus, reiškia, piktis, rūstumas, tai bus ir tingumas, ir panašiai, įvairios tos mirtinos nuodėmės, krikščionybės, jos kur buvo, kur nebuvę. Tai va, tai va. Toliau. O dar toks klausimas, minėt, Jupiterio dovanas, jeigu nepriima, o už ką jisai dovanoja? Šiaip savo? O tai yra nuopelnai žmogaus. Gauti, skaitosi Jupiterio horoskopę gauti, kur jis yra ir kokie aspektai, tai yra, paprastai kalbant, tai yra žmogaus praeitų gyvenimų įdirbis. Tai jau eina kaip dovana tavo, kaip pasakyti, bonusai kažkokie gyvenimo. Bet esmė tame, kad prie jų reikia prieiti. Kad, tiesiog, nežinau, kažkaip, tu jų dalyvti reikia. Taip, pavyzdžiui, dabar mano Jupiteris šitam būste. Tai kažkas... šiaip gerą sveikatą duoda, pavyzdžiui, Jupiteris. Jo. Sėkmė, su sveikata. Sėkmė, tarkim, 6 būsto tema, pavyzdžiui. Mokytojas gali būti, treneris esi pats, ne? Jo. Tai va, labai gera padėtis. Ne, čia dabar būste 6. Ai, tranzitinis? Tranzitas, jo. Supratau, tranzitas biškai kitaip veikia, bet irgi tranzitinis, kai jis juda, jis galimybės duoda. Išplėsti, tarkim, darbo sferą, sveikatų pagerinti, jo. Tai man dabar tai yra mintis apie darbo plėtimas ir aš svarstau. Ir labai gerai, kad svarstai, jau reikia svarstyti, turiu tiesiog energiją palankiai. Aišku, reikia žiūrėti jo, tarkim, aspektai, kokie eina, pavyzdžiui, gali į Saulę, jeigu įtempti aspektai, tu gali nepasitikėti savim ir panašiai, prafūkinti tą laiką, pasiduoti tokiam mentaliniam abejonėm arba kažkokiam pesimizmui gali gauti, įtemptas aspektas gali gauti, kad pabandai ir nepasiseka, ten, žinai, puikybė tokia pasireiškia. Man nereikia, žinai, panašiai. Atsižada, žinai, visko. Ir viskas, to prasme, nepanaudoji galimybę ir, bus taip, kad, gailėsisi kažkada. Arba nesuprasi nieko.
Toliau Jupiterio funkcija tai yra būtent įsisavinimas, ir plečiant akiratį ir pritaikyti žinias gyvenime, naujus įgūdžius, treniruoja žmogų. Nu, kaip sakiau, ateini ten, ne, iš karto to sako, va, imk ir, reiškia, resursai daryk, o tu sakai, o aš nemoku nieko, net neklausia tavęs. Reikia padaryti, jo. Jeigu įsigasi, tai blogai jausis visą gyvenimą. Toks jausmas, kad šansą praleidai kažkokį. Jupiteris taip pat atstovauja, įvairiausių žmonės. Jau, pavyzdžiui, yra kažkokia įmonė arba, nežinau, kažkokia bendruomenė ir yra žmogus, kuris atstovauja tą bendruomenę. Tarkim, ne, kažkoks. Atstovas. Kažkoks vadovas ar mokytojas arba atsakingas asmo, kuris viską prižiūri, rūpinasi. Tai kai mes bendravom su tokiu žmogu, mes supras, kad yra Gregoras už jo stovi, todėl mes sakom jam jūs žodį. Jau jam tu negalim sakyti. Man kartais būna jauni žmonės kartais, irgi per konsultaciją sako tu, man sako tu. Ir aš kaip tu neturiu ką jam pasakyti žmogui. Nes jie atsijungia nuo mano kolektyvo, mano mokytojų. Kai mane kreipiasi tu, ypač per konsultaciją, per paskaitą, tada galim pasakyti tiesiog, va čia gali puikybė sužaisti. Tada galim pasakyti, mes kartu kiaulių neganėm, kad į mane tu kreiptų. Čia tokia iš puikybė, bet esmė tame, kad kai mes, tai yra jūs ir tu, ne? Tai bet kai yra gyvenimas toks buitinis daugmaž, tai aišku, kad tu kreipiesi. Bet kai yra, tarkim, konsultacija kažkokia, mokym, tarkim, ne, čia Jupiterio veikla. Tokia, visada reikia jūs kreiptis, nes mes save nuskriaudžiam. Tas mokytas tiesiog energija neina pas žmogų, galiu pasakyti iš karto. Neina energija. Nėra pagarbos. Tiesiog turi būti pagarba. Tada energija eina, tas mokinys labai daug gauna, ta energetika eina. To mokytojo ne tik kaip asmeninės žinios, bet ir jo įdirbis, sakykime, galbūt ne vieno gyvenimo, galbūt jo mokytojų, jeigu yra mokytojai. Jupiteris atstovauja visus mokytojus per gyvenimą, iš kurių mes kažką tai mokinamės. Pavyzdžiui, dabar tą kursą, kai pradėjome, ten pradžioj, kas buvo labai, jeigu klausėjai, kaip reikia teisingai Geshe kreiptis. Geshe la, neklausėjai dar? Ne, dar. Pirmiausia paskaita buvo apie tai, kaip reikia kreiptis pagarbiai. Nes jeigu nepagarbiai, užsidaro viskas. Nieko. Užsidaro viskas. Neperina patirtis. Lieka informacija Merkurijaus lygmenį. Viskas. O jos galima į paiešką įmesk ten, išmesk tau viską. Tas pats yra apie astrologiją. Ką aš čia kalbu, galim rasti. Bet kad jeigu norim prieiti prie kažko tai daugiau, tai būtent taip per jūs yra. Čia, aš atsimenu jūsų Jupiterį šaulį. Jo. Nes ir mano. Tai galvoju, čia gal irgi sutapimas, kad aš iš jūsų mokausi. Gali būti. Reikia sudėti horoskopus kada nors. Ten pasimatys. Tai va, taip, sveikata, tai hipertenzija Jupiteris yra. Gali būti irgi nerealizuojasi žmogus ir viskas, kraujo spaudimas. Gali būti kraujagyslių problemos, sąnariai, klubai keičiami, kai keičia klubus, sąnarius.
aiškiai, Jupiterio dalykai kažkokie. Tai yra Jupiteris, būtent, kai mes nerealizuojam galimybių, jos Jupiteris kala tiesiog per sveikatą, per kraujagyslės, per hipertoniją, per diabetą. Tai va tokios ligos gali būti. Aišku, tos ligos gali būti irgi per paveldėti dalykai dar, tarkim, ligos, bet čia jeigu žmogus, pavyzdžiui, buvo normaliai kraujo spaudimas ir staiga pradeda kilti, pas jį kraujo spaudimas, hipertenzija apsirga. Tai va čia gali rodyti, kad jis kažkur nepasinaudoja galimybėm, žinai, ir tiesiog taip energija veikia Jupiterį. Gerai, greitai dar perskaitysiu raktinius žodžius. Tikslas, tai reiškia, Jupiteris visada rodo kryptį ir tikslą ten, kur sėkmė, ten, kur mes galim tobulėti. Jupiteris taip pat sėkmė yra, ten, kur Jupiteris, ten yra sėkmė. Tai yra socialinė sėkmė, pripažinimo vieta. Toliau, Jupiteris galimybės. Tranzitinis Jupiteris, kaip dabar, pas patį, tai galimybės, tai lygiai taip pat nataliniam horoskope Jupiterio geri aspektai, tai yra galimybės, kurias reikia pasinaudoti, nepasinaudosi bus ligos. Prestižas, socialinis prestižas, sėkmė, pripažinimas, toliau socialinės vertybės, yra įvairios su Jupiteriu, toliau moralė, dorovė. Tam, kad prieiti prie Jupiterio dovanų, turi būti dorovė, pagarba, dėkingumas, suprasti reikia, įvertinti, jeigu tu ateini pas mokytoją, tai ateik, gerbk, tiesiog reikia gerbti su pagarba, su dėkingumu ir tada mokymasis bus, o jeigu ateina tu, sako, panašiai, tai tas žmogus, kuris taip kreipiasi mokytoją, jis užsidaro. Viskas, pasibaigia. Todėl sunkiausia yra, pavyzdžiui, artimiesiam mokintis, pavyzdžiui, šeimos nariam. Aš pastebėjau irgi, kur jau labai draugai, pavyzdžiui, pas mane niekada neateina mokintis. Nieko nesimokina. Eina kažkur nesąmonės, aš tyliu, nieko nesakau. Eina kažkur ten, paskui man net gėda yra, kad kur ten, jie ten įlindė su kažkokiais ten šizoterikais. Vajetau. Bet aš tyliu. Mūsų santykis yra tu santykis. Viskas. Man tik tylėti reikia. Manęs net neklausia. Bet gal draugai tiek ir nežino, ką jūs dėstot? Pas mane principas, vieną kartą pasakiau ir viskas. Galiu dar kartais pakartoti bendrai, bet ne besmeniškai. Jo. Tai va. Čia. Tai jeigu nori būti mokytas, tai reiškia, praktiškai tų draugų labai nedaug bus. Tai va. Draugai pasislėpę paskaitas jau sužiūrė. YouTube. Ne, aš kai susitinku su žmogumi iš karto matau nieko panašaus. Klauso kažkokias nesąmonės ten. Paskui, apie kas tu dabar bekalbėti, žinai. Tai ir kalbam apie, kaip oras tą, pirtelė gerai būtų, ką čia, dar kokia žarnyną įsivalyti reikia, ten ir bet kažką. Šiam geriausiam temam. Jo, bet ne apie jupiteriškas temas. Tai Jupiteris dar čia yra, tai palauk, dar Saturnas yra, rimta praktika. Tai irgi buvo, reiškia, tai kaip ir viskas, žinai, iki Saturno jau daėjom, tai neatlaiko Saturno. Tai yra reguliari praktika, ne? Davėjai žodį, bet taip su Venera reikia praktikuoti. Ir metus jau praktikuoju 2, kokią praktiką, ne? Ir lieki vienas.
Tai va, moralė, dorovė, taip kad prie Jupiterio mes neišeisim niekur. Tik ant geros karmos gali pasisekti. Pavyzdžiui, jaunas žmogus patenka į kažkur, va, tarkim, pareigas, jis didžiuojasi tuom. Jupiteris puikybė irgi. Taigi ten paskui bus reikalų. Taip, ta prasme, ten pribręs tas bumbalas, taip, paskui bus ten kitą dieną ateina ir tas viršininkas, kuris ten kažkaip pateko, atsitiktinai, bus pramestas ir jis nežinos, kaip jam išgyventi. Bus Saturno pamokos tada. Saturnas nepraleis. Tai čia labai įdomu yra, kad Saturnas, ką Jupiteris duoda, Saturnas patikrina, žinai. Ir tu net laikai, opa, atgal į savo vietą. Taigi, gerai, personifikacijas, kokios tai yra personas. Įvairūs valdytojai, visi šventikai, dvasininkai, visi praktiškai ar sektų, ar religijų, nesvarbu. Tie, kurie skaito paskaitas, su dvasinintėm religijom švietėjai, įvairūs pamokslininkai, mecenatai, tie, kurie remia, palaiko, reiškia, pavyzdžiui, daug meno sričių, kažkokių menininkai, dažnai būna, kad juos palaiko, tarkim, arba, pavyzdžiui, mano atveju man tas ir jo, suteikia sąlygas, pavyzdžiui, čia galėčiau paremę, tai mecenatą turiu. Tai čia, taip yra sponsoriai vairūs, globėjai, Jupiteris, mokytojai visi. Jupiteris yra advokatas net. Tai va, atsiųsiu dar, rytoj dar va čia tą medžiagą biškį sudėliosiu. Čia man yra iš mano konspektų, iš Stanislavos, mano mokytojas. Biškį. Pavyzdžiui, mados su Jupiteriu susijusios yra, žinai? Įvairios. Ne, mados yra kaip tendencijos tam tikros, kur o dabar, reiškia, visi suplyšusiais džinsais vaikšto. Madinga dabar tai yra. Ir tai yra visi, nešioja. Per masę eina. Pavyzdžiui, kaip? Ne, už tai, kad per masę eina. Jo, Jupiteris išplečia, pavyzdžiui, aš stebiu, ką aš čia stebiu. Būna, pavyzdžiui, ezoterinės yra. Vienu metu, atsimenu, Reiki buvo, 90-ieji metai, Reiki. Visi, žinai, Reiki, ten iniciacijos, ten praktikuoja seminarai, atvažiuoja ten iš užsienio mokytojai. Visi reikistai ten tom energijom žaidžia, žinai, praėjo. Kas, rebiofingai, tai rebiofingas. Wow, rebiofingas, holotrofiniai, ten tie visi kvėpavimai. Ten paskui praeina. Tai Jupiteris užduoda madą. Kokia mada, aš dabar net nebežinau, kas dabar eina. Konsteliacijos, nežinau, gal jau praėjo, bet vienu metu buvo visi konsteliacijos. Nežinau, ar yra meditacijos mada. Facebook'e ten irgi visokių temų, karmų valymai tokios. Tai dabar šitie su tais visais kontraktų nutraukimais, ten kalba tom regresinį hipnozę, ten cirkai. Čia jau yra paskutinė vieta. Tokios nesąmonės, bet paplinta žmonės, supranti, jie ten dabar pakvietimą gavau, valyt žemę, valysim žemę, žinai. Kaip jie medituoja. Tai yra absurdas. Yra tokia šizoterika, kad bet taip paplinta per internetą. Šiaip tai religijos irgi kažkada jos kaip mados buvo. Kaip mada. Ten susiformavo kažkoks kaip mada. Po to įgavo masę ir įgavo, prasme, kažkoks tai judėjimas. Po to jie skaldasi, po to tarpusavį kovoja, tobulėja kovodami. Bet čia yra Jupiterio, aišku, kur daug žmonių, Plutonas irgi jau visi jungia. Ir šitas Neptūnas, aukštas planetas irgi įsijungia.
Tai yra globalizacijos įvairūs tam tikri procesai, gali būti per Jupiterį eiti. Jupiteris skatina madų globalizaciją, leidžia integruoti įvairių kultūros stilius, formuojant pasaulinės mados tendencijas. Tai prabangos mados įvairios, aš nežinau, skirtingų sluoksniai, tarkim, žmonių, netgi, tarkim, pavyzdžiui, pas Krišnaitus, kai buvo ten irgi mados, vietinis madas, maža bendruomenė, bet savo madas turi. Taip, tokia spalva, ten tokie papašaliukai, ten jau čia krūtesnis, čia nelabai, čia viskas ten irgi yra. Tai irgi už tokius dalykus ir Venera, iš tikrųjų sako, bet šiaip tai kai jau tampa kažkokia mada, kažkoks reiškinys, Jupiteris dalyvauja, jis išplečia, išneša. Ir Jupiterio bėda kokia yra, tai kad jam svarbu yra duoti, kad tu naudotum ir būtum dėkingas. Jis gylio, jis duoda į viršų kilimą. Į viršų. Bet Jupiteris gylio neduoda. O gylį duoda sekanti planeta Saturnas. Saturnas jam sako, patikrinsim, ar tu čia savo vietą ar nežinai. Aišku, Saturnas per rezultatus visus. Taip. O ką tu padarėjai? Užėmė tokią padėtį. O ką? Koks tavo rezultatas yra, žinai? Parodė, ką tu padarėjai. Kokią tu naudą neši visuomenę? Tarsi realiai, ne taip, kad tu, aš čia galiu pripasakoti biografiją, žinai, savo knygą, parašyti apie save, koks aš geras, nuostabus, o realiai ką? Saturnas patikrina. O tą kontrolierių mes horoskopę turim, kur Saturnas, sekantį paskaitą jau bus. Koks Saturnas pa žmogų, tai vidinis tas kritikas, kontroliuotojas. Taip, ir kaip ten. Tai va. Gerai. O Saturnas nėra irgi praeities planeta? Kaip Mėnulis. Praeitis. Jo. Praeitis, ne? Praeitis. O Jupiteris ateitis? Ja. Jis daugiau į ateitį, jis toks kyla, Saturnas leidžia. Tai yra dvi energijos, kurios socialinės, viena kelianti, kita spaudžianti. Viena plečia, Jupiteris plečia, galimybės, variantai panašiai, pozityvas Jupiteris šiaip jau. O Saturnas reiškia negatyvas, reikalavimai, ribos ir panašiai. Ir reiškia tos dvi energijos žmoguje, o tos dvi energijos kaip jos veikia, tai mes turim tą realybę. Realybę. Pavyzdžiui, galimybės jau, bet tam, kad įmonė kažkokia veiktų, taip, turi būti rezultatas. Tai Saturnas. Kur rezultatas yra? Tai būna, kad visi susaturnėja. Visi tokie dirba, džiaugsmo nebėra, nebeinvestuoja, kaip gesta įmonė, tarkim, pavyzdžiui, jau vadovai nebeinvestuoja į savo, tarkim, vadovus, kad jie keltų kvalifikaciją Jupiterio temai. Duoda, dabar važiuok į seminarą, pakelk savo kvalifikaciją, tokiu būdu jie. Tai įmonė tada tik reikalauja ir spaudžia, paskutinės sultis iš vis, tai yra viskas, tai yra dūsta, visi saturnėja. Ja. Valstybė, pavyzdžiui, gali būti saturniška, pavyzdžiui, mokesčiai. Tu jeigu mokesčius visus užmoki, nebeturi duonos už ką nusipirkti. Žmogus tada kaip per Jupiterį, tada reiškia kaip Jupiteris, o kaip gyventi tada? Ne? Kaip gyventi? Tada reiškia reikia pereiti į religiją, per Jupiterį eina į religinį aspektą. Ir tada, kaip Buda net yra pasakęs, jeigu karalių jūs plešia, slėpkit savo pajamas. Neatiduokite. Buda taip yra pasakęs. Jo, neduokit mokesčių. Nes realiai tie dariniai turėtų kaip tarnauti. Suprantu? Čia var Jupiterio ir Saturno energijos, kaip suprast, reikia suprast mechanizmas, kaip veikia.
kad tu turi save apsaugoti. Kai yra plešiama mokesčiai ir panašiai, žmogus natūraliai kažkaip reikia tada pakilti religinį lygmenį, pamatyti šitą darinį kaip tokį, blaiviai įvertinti save. Tai va, ir tada tu nesiūti, kad tu, slepi mokesčius, vogi kažką. Jeigu tu nepakilsi per Jupiterį aukštesnį lygmenį, tu jausiesi, kad tu ten, esi kažkoks nusikaltėlis. O jeigu pakilė aukščiau, mokytojas sako, taip, o kaip, jeigu valstybė tampa plėšiku, o tai yra normalu. Dažniausiai taip ir vyksta, kad tie, kas valdžioje, tampa plėšikais. Po to vyksta, nugriauna tuos vėl. Čia procesas vystymas toks visų šitų valstybių, Bet vagies, tarkim, kažkokia ta nuotaika, tai čia jau yra. Būtinai Saturnas būtinai nubaus, jeigu mes viduj slepiam mokesčius ir jaučiamės, kad mes vagiam. Būtinai nubaus. Tai yra jausmas, reikia išsilaisvinti iš to jausmo, kad, tiesiog, nežinau, ar supratot apie ką aš kalbu, nes jūsų čia reikalas yra, kad ar įmanoma, tarkim, kažkaip, pavyzdžiui, kaip suprasti, kokiam žmogus lygmenį yra evoliuciniam. Vienas iš požymių yra pagal tai, kaip jis pajamas iš kur gauna, kaip jis uždirba pajamas. Jeigu žmogus, pavyzdžiui, dirba kažkokio ten įmonėje, sakykime, ir ten jis gauna atlyginimą, ką jis iškeičia savo laiką, energiją į tos pinigus, už kuriuos jis bando nusipirkti savo laimę. Įsivaizduojat? Čia yra toks pats žemiausias lygmuo. Gal dar ir koks žemesnis, galim sugalvoti. Aukštesnis yra, kai žmogus sako, ne, aš dirbsiu tokį darbą, kuris man patinka. Ir aš tada, už tai dar gausiu pinigus. Gali įmonėje dirbti ir už tai gauti pinigus. Čia yra aukštesnis lygmuo, bet tai yra dar aukštesnis lygmuo. Kai žmogus pats pradeda, sukuria pajamas, pats sukuria savo veiklą, iš to pragyvena. Ir niekam nedirba. Jo, jis pats savo dirba ir daro tai, kas iš pradžių gali daryti tai, kas jam nepatinka. Bet pats jis gali kurti tą pačią įmonę, kuri dirba kiti žmonės. Čia yra toks aukštesnis lygmuo. Dar aukštesnis yra, kai jam patinka, jis rūpinasi kitais žmonėmis. Kad ir jie būtų savo vietoje. Atlygiai yra. Tai va, čia irgi Saturno, Jupiterio energijos supratimas, kaip vyksta. Tai yra, pagal tai galim suprasti, žmogus, kuris eina savęs pažinimo keliu, šiaip tai turėtų turėti savo pajamas, netarnauti. Tai yra savo laiko ir energijos nepardavinėti už pinigus, neiškeisti pinigus. Gali dalinai tokią veiklą turėti, kažkiek parduoti, bet turėti labai daug įdomios kitos veiklos. Taip irgi galima. Pavyzdžiui, dirba valstybinė įmonė, kažkur jo gauna pajamas, bet turi turtingą gyvenimą, kitą. Keliauja, mokinasi, tobulėja, praktikuoja, kurį laiką skiria, kad uždirbtų, bet kažkada turėtų visiems pereiti į savo, nes tai yra, kad tai yra panašus į sielos pardavinėjimą praktiškai gaunasi. Kad tu iškeiti savo gyvybinę energiją, laiką, tai bent jau tada tau ta veikla turi patikti, arba tu ją iš jos padaryti dvasinę praktiką, gali, dirbamas kažkokia įmonė. Ten karma joga užsiiminėja kažkokia. Nieks nežino, aišku. Tai va tiek. Ir pusę 9. Tai va tiek. Ar turite kokių klausimų? Man atrodo, atskleidžiau šį kartą planetas. Šiek tiek ir apie Saturną pakalbėjom. Vat man tai iki galo neaišku, kaip
Gal esi Saturnas su Jupiteriu vienas kitą gožia? Tai priešybė, žinok, visas horoskopas yra priešybės. Vien įtampos. Nes kaip pliusas ir minusas. Ten yra skirstimas, pavyzdžiui, ir ženklai ten. Vyriški, moteriški. Pliusas, minusas, yin, yang. Visur taip. Ir jie turi harmoningai įtempti aspektai. Tai yra normalu, tai yra kitaip, kaip kvepavimas, pavyzdžiui. Kažkada taip, nežinau, gal su taip pakalbėjęs, ar su kažkuo. Tokius mintis apie kvepavimą buvo. Simpatinė, parasimpatinė. Jo. Tai yra, Iškvėpimas, įkvėpimas. Jo, yra, kaip aktyvuojasi, tai yra, yra deguonis ir CO2. Jo, CO2, dvideginis, taip. Dvideginis būtent, padaro tą norą įkvėpti. Ir žmogus kvėpuoja pastoviai. Supranti? Prasme, variklis yra kvėpavimas. Ja, ir atiduotum CO2, gaunam O2. Jo. Pastoviai kvėpuoja. Tas kvėpavimas yra ir pagal kvėpavimą praktiškai įsivaizduoju, kiek mes galime kvėpti. 5 minutės praktiškai ir žmogus miršta. Greičiau dar. Netreniruotas. Treniruotas 5 gali išbūt, ne? Netreniruotas, tai aišku, mažiau. Ten... Minutę? Ne, 2 kokias gal. Dabar tave galėtum išbūti, iškvėpavęs laisvai. Tai va, ir pavyzdžiui, irgi Wim Hofo, tas kvėpavimas yra, tai paskui žmonės sako, ilgai gali būti nekvėpavęs. Tai aišku, tu gali, nes tu iškvėpavai anglis tą dvideginį. Kai iškvėpuoji iš organizmo, tu gali nekvėpuoti, nes nėra stimulo įkvėpti. Bet yra, šiaip tai pavojingas kvėpavimas yra. Wim Hofo. Tai taip labai užaktyvina. Jis yra ant hiperventiliacijos labai pagrįsta, žinai, ir, nežinau, klausimų man daug labai kyla. Nes yra, pavyzdžiui, gali nuraminti kvėpavimą per atsipalaidavimą. Kai pusiausvyra tokia, kaip sakant, pasiekia tokia kaip meditacija, irgi nurimsta kvėpavimas. Bet ten yra pusiausvyra tarp deguonies ir anglies. Nes anglies dvideginis išlaisvina deguonį iš kraujo. Ne iš kraujo, iš raumenų. Tu gali deguonis daug prisikvėpavęs, bet jis neišsilaisvina. O išlaisvina tik anglies dvideginis. Išlaisvina. Todėl, pavyzdžiui, aš irgi laikrodžiu, deguonės daug, bet o kiek anglies dvideginio yra? Tai yra svarbiau net. Čia tokia. Gerai, bet tai yra priešybių. Suprantat, kaip yra priešybių vienybė. Plius minus. Visur tai yra varo. Tai yra variklis. Horoskopai irgi taip pat yra. Bet, pavyzdžiui, kokios kitos planetos tokios priešybės kaip Jupiteris su Saturnu? Pavyzdžiui... Aiškios visos skirtingos, bet man tiek išklausius Saulė, Mėnulis. Nesijaučia, kad būtų tiek pliusas, minusas, kaip Saturnas. Pavyzdžiui, Saulė, Mėnulis. Venera, Marsas. Venera, Marsas, taip. Merkuris neutralus. Čia viskas aišku yra Jupiteris, Saturnas. O Venera, Marsas tai yra... Moteriška, vyriška. Moteriška, vyriška, tai yra tos lyties planetos. O lygiai taip pat Saulė ateitis, Mėnulis praeitis, Merkuris jis yra neutralus. Neturi lyties. Tai va. Tai pernešės. Tai va. Aspektai irgi yra 5 didėti vadinami aspektai. Žiūrėk. 2 harmoningi, trigonas sekstilis. 2 įtempti, kvadratas opozicija. Ir 1 neutralus, konjunkcija. Konjunkcija yra neutrali. Bet vis vien konjunkcija... Daugiau įtampos turi negu gėrio turbūt, ne? Tai va, todėl, kad žiūrint, kokios planetos susijungia, pavyzdžiui, jeigu susijungia, tarkim, Saulė su Marsu susijungia, jeigu. Pas mane Saulė ir Lilit susijungia. Lilit yra fiktyvus taškas.
Tai irgi, Saulė ir Lilitai gali duoti labai įdomų efektą. Pavyzdžiui, tu gali savo tokių dalykų leisti, kur ir per tai tu gali išeiti iš tam tikrų matricos kažkokių sistemų. Šiaip jau žmogus gali su Lilitu įsivežti, bet iš kitos pusės reikia nugalėti tokį, kaip pasakyti, savim abejonės. Ką Lilitas duoti. Tai pradirbi, tada tai labai didelė jėga žmogus įgauna peržengti apribojimus, nušvitimas garantuotai. Jeigu negatyvas savyje, prasme, sublimuoja, išminti. Dar šitas oro, tarkim, ten šiaip Venera moteriška, bet į oro yra, bet dar Uranas yra irgi neutralus, jis nei vyras, nei moteris, Uranas. O, pavyzdžiui, aukštas planetos, įsivaizduok, Neptūnas moteriška. O Plutonas jau vyriška, aišku. Moteriška. Plutonas? Taip. Valdo Skorpioną ir vandens stichiją. Saturnas, kaip jums atrodo, kokia yra? Moteriška. Būčiau sakęs vyriška. Moteriška Saturnas, jis moteriška yra. Pačias žiauriausias moteriška. Žiauriausia. O Jupiteris yra ryškiai vyriškas. Ryškiai vyriškas. Saturnas yra ryškiai moteriškas. Tai va. Tai jau atskleidė kažkas tiesą. O Neptūnas žuvys irgi vanduo. Taip. Ir irgi moteriškas. Moteriškas. Tai jau kodėl? Todėl, kad į dvasingumą eina. Realiai tai yra per vandens stichiją dvasingumą eina. Per vandens. Tai taip jau. Tai gaunasi daugiau moteriškų planetų? Gaunasi taip. Nes aukštosios yra jos svarbios, sakykime, būstuose, kai patenka. Jis turi rodo tam tikrą labai stiprią dinamiką. Ženkluose jis praktiškai neturi reikšmės. Turi, bet tai įsivaizduok, pavyzdžiui, dabar Plutonas įeina į vandenį ir ten 20 metų bus vandenį. Tai kiek žmonių gims su Plutono vandenį. Bet būtent data, kai data, laikas ir vieta, būstai formuojami, jo yra būstai. Ir būstai jie duoda jau reikšmę. Į kokį būstą patenka, aukštoji planeta jau jis svarbi ir jos aspektai tampa svarbu. Jeigu kosmogramą imti be būstų sistemos, tai labai daug žmonių gimsta tokiu laiku. O jeigu jau laikas yra, jau gaunasi būstų sistemai. O būstų irgi įvairių būna. Mes naudojam placidų būstą sistemą. Yra Kocho, būstų sistemų daug yra. Tai placido yra populiariausia ir, mano pastebėjimu tiksli. Dar Kocho yra. Kai kas sako, Kocho labiau tinka žmonėms, kurie neina savęs pažinimo keliu. Ten čiut skiriasi, būstai pasivaikšto. Skaičiavimo sistema kita yra. Tai va. Gerai, ačiū, nebenoriu laikyti. Čia nusisėdėjau ją. Ja.